Labukas, taigi sakiau, kad bus CS2 dar vienas update'as. Italy, vienas mėgstamiausių ir man labai nostalgiškų mapų. Mes ir kompeškėse vien šešta, man atrodo, šitą žaidėm. Ir Source, ir CSGO, su draugais mes tiek kalbam, atsimenu, mes netgi žaisdavom competitive'į. Mes netgi taktikas Italy turėjom. Tai mes tuoj CS2 Italy apžvelgsime. O mūsų epizodą pristato eneba.com, kur jūs galite rasti bet kokių ir galingiausių, ir pigiausių, tiksliau, ir brangių žaidimų pigiau. You get it? You get it. Ir štai, pardavinėja žmonės visokius kompiuterinius priedus, naudotus, nenaudotus. Jūs patys galit parduoti visiškai nesunkiai. Tarkim, norit parduoti kokį nors priedą, pasirenkat kokį. Klaviatūrą pardavinėjate, ne? Kokia klaviatūra, kam jinai tinka. Tai tarkim, pasirenkat kompiuterio, reiškia PC. Viskas, sukeliat nuotraukas, pasirenkat būklę. Gera, aprašymą, bam, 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 koks siuntos dydis. Ir viskas, sudedat. Aš turiu savo akauntą 20? Aš galiu kokį geimą nusipirkti. Dabar jau reikės man rinktis kokį žaidimuką. Tai va, Eneboje jūs galite nusipirkti žaidimo raktus, fizinius žaidimus ir daug, daug kitų dalykėlių. Užeikite į eneba.com, pasispaudę linkus mano video aprašyme. Keliaujam. O, Counter-Strike 2, čia viskas gerai. Legendary Eagle Master yra mano rankas. Ką tu? Inventorius, ką nors keitė jie su update'u? Aš man atrodo, jis jau seniau išėjo, aš tiesiog neturėjau progos prisijungti. Čia viskas atrodo taip pat. Gal man reikia greitai pažiūrėti Twitter'yje CS. Prasiskrolinam, kur bus August 19. Jo, čia buvo August 19, release notes. Pasiskaitom. Ai, ne, ne šitas. Gal šitas? Šitas, atrodo. Ai, žinokit, Hebra, matau čia release patch'ų jie privarė. Belinkiek. Tipo buvo parašyta, kad galima žaisti jau visus prieš tai duotus mapus, bet kaip deathmatch'ą arba kaip casual. Aha. Ai, practice gali žaisti, bet offline'e, ne? Jau galima rinktis mapus. Visi, kurie buvo įkelti prieš tai, yra available. Tai reiškia Italy šiuo metu. Nu, mes visus esam jau patikrinę. Apie visus video yra padaryti. Wingman, bet čia practice. Ant practice'o reiškia viską galima. Matchmaking'e, competitive ir wingman šiuo metu yra išimtas. Tai reiškia galima žaisti deathmatch'ą arba casual. Ir kokia tikimybė, kad mes gausim pašaudyti Italy. Tai tada mes pirmiausia geriau einam tiesiog apžvelgti Italy mapą ir pažiūrėti, kas tai yra. Per nostalgiją. Man tai čia nostalgija. Nu, žinokit, ką norite sakykit. Man CS2 grafikos, kad šviesesnės, yra žiauriai kieti. Ir šiaip yra gan visai smagiai apdirbta. O, šešėlis. Aš čia buvau CSGO renginį. 2-2 žaidėm ir mes turėjom su Hebra, su komanda, kur darė tą renginį, vieną įdomų dalyką. Diskusiją tiksliau. Kad visą gyvenimą žaidęs CS'ą ir nematydamas žaidėjo kojų, tu tiesiog CS'ą pažiūrėti ir pamatyti kojas, sako, biški tripina. Tikrai tripina. Bet ką jūs galvojat, gerbimieji žiūrovai? Palikit komentarą po šio video, ar ateityje mes galime išvysti ne tik gloves, knives ir ginklų skinų, bet ir, tarkim, batų. Mes pajokavom, bet tai yra, manau, vienas didesnių dalykų, kur pats Counter-Strike'as galėtų uždirbti nemažai pinigų. Tarkim, pasirašo partnershipą ir sukerta rankom su Jordanu, Nike'ais, Adidas, Reebok. Ir šiaip, bet kokiais sport brandais, arba nebūtinai sport brandais, ten Timbalandais ir taip toliau, bet kokiais, kas gamina batus. Sušeikina rankom, duoda ten tą procentą už pardavimus ir taip toliau. Jeigu eitų Jordano batus nusipirkti ir užsidėti, aš pirkčiau. Ir visiškai nenustepčiau, kad Jordano batai kainuotų brangiau negu in real life. Ir ten bus kokie nors limited editionai, ir ten žmonės pirks už 14 tūkstančių tos batus, arba ištrauks iš dėžių. Jūs paminėsit mano žodį, gerbiamieji žiūrovai. Jūs paminėsit mano šitą žodį, kai dviejų kokių metų bėgyje mes pamatysime, kaip CS2 pardavinėja kedukus žaidime. O gal ir ne, gal ir klystu. Čia tiesiog spėjimas ir spekuliacija. Nu, pasitikrinam mapą greitai. Aha, klasikinio užlindimo, kur čia galėdavo pakempinti, nebėra išimtas. Ir matau, čia yra padaryti stiersai, nebe woodas. Būdavo tokie wood ir window, į kurį iššokit. Čia tiesiog padarytas dabar balkoniukas. Smagiai. Lemba, vidus yra pakeistas. What? Wait, what? Čia gali išeiti į šitą vietą. Ir ką? Jūs sau galvojate, čia įeit neina. Bet kur šitas išėjimas veda?
Į turgų padarė išėjimą naują. Oho, naujas, visiškai įdomesnis approach'as būtų. O, gerai, ir grafika šitą gerai atrodo. Gerai, čia naujovė. Čia panaikino įėjimą, tiesiog įėjimą į tą namuką, tiesiog padarė paprastą praėjimą. Ir bla bla bla, čia visur užlipti. Eina. Blam blam blam. Varom pažiūrėti dar vieną vietelę. Lauk, čia reikėdavo su būstu šokti. Nu, aš pilnai tikiu, kad paliks šitą būstą va šitoj vietoj. Jis būdavo labai smagus ir įdomus. Aha. Hostages standartiniai vietoj, bet panašu, kad čia didesnis užlindimas. Gal aš negerai prisimenu, ir čia kitas hostages turėtų būti. Sorry, ne kitas hostages, o kartais būna čia hostages, o kitas yra T-spawner. Čia viskas atrodo plus minus taip pat iš mepo perspektyvos, bet visokių smagių grafikų yra padaryta. Čia įlindimas trumpesnis, neleidžia tiek giliai įlysti, medis užstatytas. Nu, appsus pasičekinam, ten visą tą pusę iščekinam ir čia, matau, jau yra pasikeitimas. Gerai, hostages. O radija, žadėjau sakyti, ar nebus kur groja? Aaaa! Ir butelį eina susprogdinti. Ir šitą? Ir šitą? Ir šitos? Geras, peleninės. Eina ir peleninė ir pakelį! Ok. Ai, vegetarai nezysi. Žinai, tokį. Wow, nėra kažką. Žiūrėkit, šitą visą aukštesnį užšokimą. Wow! Visą aukštesnį užšokimą panaikino ir padarė krosą. Blemba. Nebe one-sided mapas. Čia būdavo labai defensive mapas užtierus. Bet kai dabar žmonės galės iš šitos vietos greitai krosinti į čia, čia jau tai paliks nebe T-side. Čia jaučiu dėl to ir remake'ino, kad išlyginti. Ir žiūrėkit, nebėra to. Ar aš klystu? Čia gal ne vien šeštam jau. Čia būdavo įėjimas. Bet čia aš gal iš vien šešto netgi prisimenu. Aha. Čia aišku šitą japsų įėjimą matėm. Čia įlindimas paliktas. Šitą kišenį irgi palikta. Marketas. Ir čia irgi užeiti ir biški. Kemperiams vietos paliktas. Nu va, apibėgom visą mapą, viską pačekinom. Du major update'ai. Tai yra, kad pralysti iš appsų galima. Ir iš to second mido ar mido, kaip ten vadinasi, galite į longą pralysti. Ok, labai įdomu ir tikrai jau norėčiau kokį competitive sume šitą mapę ir išbandyti. Gaila neina. Ir eisiu vieną sužaisti kokį deathmatchą. Labai tikiuosi, kad deathmatchą mums pavyks gauti Italy, bet jeigu ne, koks mapas bus, toks bus. Ir pažiūrim, ar mes galime kokius 5-6 gražius highlightus įsukti. Vien botai. Kodėl vien botai? O, vienas prisijungia žmogus. Gerai, reiškia ne vien botai, gal tiesiog. Gerai, važiuojam, kad ir prieš botus. Pažiūrim, ką mes čia prišaudysim. Okay, Arno. Važiuoja. Ai, beveik, čia tokį. No scope. Headshot. Tai botai prefire, tas yra juokingiausia. Nepataikiau? Kaip sunku yra nuspėti botų žaidimą, žinai. Kai žaidi prie žmonės, tu gali prediktinti, kokį mūvą padarys arba neprediktinti. O, pavyzdžiui, šitas jau atsisuka. Jis net nepagaliai garsą atsisuka, man atrodo, žiūrėk. Normalus žaidėjas būtų į mane. Būtų atsisukęs, bet... Scout! Vieną gerą su scout ir užbaigiam. Headshotą. Wuuu! No, another one. Vieną gyvybę. Gerai, užbaigiam su šito highlightu. Gerbiami žiūrovai, ačiū, kad susirinkot. Nepabijokit, paspauskit laiką, subscribe, varpelį, bet ne varpą. Atsimenu tos laikus. Mes grįžtam po truputį. Ir susitiksim ant kito video. Peace!